Konstitucija. Žmonių daugiau reikia leidimo. Konstitucija leidžia mums. Mes vadovaujamės tiesiogiai konstitucija. Čia yra valdžios išmokas. Labai dėjoju. Labai dėjoju. Mes jeigu skaitytume tokių klausimų uždavinėtume. Mes esam neginkluoti piliečiai, susirinkę į viešą vietą. Jeigu čia būtų mūgė, jūs irgi reikalautumėt, reiškia, leidimą? Ar jūs reikalautumėt? Ne, nereikalautumėt. Nes niekados neateinat ir neaiškina. Dabar, pareigūnė, aš jums siūlyčiau padaryti paprastą dalyką. Atsistokit ne nugarai tiesą, o veidu ir perskaitykit, kas čia parašyta. Jums pačiam labai pravers, kada jūs, nedaug dieve, kada nors atsidūsit toje vietoje, kada mes ateisim jūsų ginti. Mes ateisim jūsų ginti kaip žmogaus ir piliečio. O šiandien tiesiog paskaitykit, kas parašyta, o autobusas žiauriai pravers. Nes mes nuo jūsų nieko nesiskiriam. Mes esam iš tos pačios mėsos, iš to paties kraujo. O dabar jūs ateinat ir pradedat uždavinėti klausimus. Ką jūs uždavinėjate? Ne, jūs uždavinėjate klausimus. Jeigu jūs norite, pakvieskit savo kolegą, būkit su mumis, su savo broliais ir seserimis. Jūs būkit su mumis. Tai tai bus mums visiems geriau. Jūs esat normalūs žmonės ir mes jūs taip žiūrim. Čionais, kada buvo, reiškia, mūsų mitingas, su leidimais, su viskuo, reiškia. Aš pats šnekėjau už tribūnos, sakiau, būkit policininkais, o ne mentai. Būkit su mumis. Ar vaikų turite? Kur jūsų vaikas šiandien, čia atimė? Gal su kokiu dėdė, ką žinote?